Svajokite atsakingai. Rytas 12 dienos. Va, įsikūrėm palapinės ant tokių šlaitukų buvo. Šlaitukai. Ten takelis praeina už čia kokių 300 metrų į asfaltą jau įeina. Kalnai jau apšviesti. Apšviesti. Aš irgi ant šlaito pastačiau. Į vieną pusę pastačiau kilimėlį. Labai nepatogu buvo. Į kitą apsukau, jau ta gerai buvo. Ir va ten mūsų dalykai statyti tarp krūmų. Vėl rėkia tie elniai. Paskaičiau, ten elniai rėkia. Dabar rugsėjais jų sezonas yra kaip tik rėkimo. Ir jie ieško patelių ir patinai rėkia kaip reikalas. Ir ale agresyvus yra, bet nėra. Mes jau 3 naktį jų klausomės, tai nieko tokio. Lietai į kalną judam. Labai status kalnas. Oi, labai status kalnas. Truputį sunku. Sustojom dar ant paskutinio posūkio pailsėt. Dar kokie 200 metrų pastumt. Skilom į viršų. Trečime yra va dinozaurus. Ten kažkur žmonės eina. Namelis matosi. Miestas apačioje. Čia dviračius paliksim. Ir eisim link tų aštrių kalnų. Ten įvardina kaip Mordoras atrodo. Ir dar kažką skanaus nusipirkti. Ten varysim. Atrodo kaip iš Minecraft'o toksai biškį. Iš blokų pastatytas. The hell? O, kaip talkis eina. Tai ten gali praeiti. Šviesa žiūrėk yra gali. Nu, spūkį? Eini? Aš tingiu tai lenktis. Iškaltas. Išbijojo. Ilgoji kelionė. Čia su famurikai.
į tą laidą rodė, kad kažką, bet kažkokį ten intarpėlį. Šiaip galim nueit, prie žmonių bent pastovėt, pasižiūrėt, kaip ten atrodo. Ten vis dar du stovi. Jo, Ir tu literaliai lauki, kol kažkas... Kol mes sulauktume eilės, realiai mes grįžtume, pasidarytume pietus ir jo. Ir jau būtume... Čia, žinai, ta vieta, kur nori pasigrožėti, bet jauti jau sąžinę griaužia, nes kiti laukia. Tai toks ir nelabai turi tokio laiko net pasigrožėti. Aš manau, kad jie turi jo. Nes jie vis dar yra tie patys, kai mes ten pradėjom eiti. Atsigula, ta prasme, pamiegot. Atėjom prie Mordoro. Gyva eilė yra. Kiek čia žmonių, Lukai? Nu, bent 25 kokie. Bent 4 matau tikrai. Jo, 4-5 žmonės yra. Visi laukia čia, po to nubėga ten, prisidaro 500 fotkių ir vėl grįžta. Ir eilė čia, nežinau, gyva kokią valandą užtruktų mums, tai mes kažką gudresnio sugalvosim. Lukas internete sėdi, žiūri, kur gražiau gali būti. Kelmiai mačiau gražų dviratį. Galėčiau būti kelmiai. Ja. Karšta šiandien. Yeah, I'll give you some tips. Paskutinis haikas. Trečiame kalnų grandinė. 2300 metrų viršaus lygio. Čia vadinamasis Mordoras. Turisto. Spūdinga vieta. Gimblį greičiau, mes juos beveik pasivijom. Jesus. Sportininkų maistas, tiesiog juoda derva. Čia net ne šokoladas, čia bitumas. Kur kelius tiesi. Labai gerai. Kuo važiuoji, tai ir valgai. Atstato labai gerai. Ir turim paukštukų tokių varnos su geltonais snapeliais. Jau žino, ko jos čia nori. Dar viena atskrenda. Boink, labą dieną. O, šitas gali būti... Ryšėjo. Dar viens. Dar viens. Wow. Nu. Šmurkšt. Bilarna sitter de väl på 2 personer ska jag säga. Nu jau netoli Refugio. Grįžom ten prie namelio. Haikas baigtas.
Pasivaikščiojimas link tų kalnų viskas. Dabar eisim paraut vandens ir išsivirt koldūnus. Pietų večikė. Pasidarėm taborėlį, pasidarėm virtuvėlę, važiuojam. Leisimės nuo kalno, labai status, tai stabdžiai gerai užkaisi. Tai va, mūsų kasdienybė dabar pirkimą mes gurmanai patapom, į fantą nekreipti dėmesio, bet perkam visokius kanolius, pistacijų, sūrius labai skanius, labai daug sūrių yra. Ir tada mėsų labai daug skanių yra, labai gerai papjausto, labai gražiai pakuoja. Nu, gorme tiesiog, tikrai gorme. Važiuojam link ežero, ten pasimaudyti ir drabužius susiskalbt. Į seną, čia seniau geležinkelio bėgiai buvo, dabar va padarytas labai toks smagus dviračių takas. Ežerą privažiavom, visai neblogas, maudynėm tinkamas. Prie ežero labai gražaus atvažiavom, vidury kalnų, tai užsiėmėm maikių, triusikų ir kojinių plovimais. Viskas džiūsta,
Dar patys įsimaudinom. Smagi viečiukė. Labai gerai žvyrkeliais važiuojam. Dabar vien tik leidomės, nežinau, kokius 8 kilometrus. Minti nieko nereikia. Per 20 km nusileidimo kokiam slėnyje atsidūrėm. Visiškai gamta pasikeitė. Prie ežero atvykom, ieškosim čia tokios nakvynės. Suradom labai lengvai nakvynės vietą. Palei ežerą važiavom. Pirmas nusukimas, su plotu žemės viskas yra. Yra vaizdas, yra lygios žemės, yra šakos triusikam džiovint, yra savartynas netgi, kad prastai nesijaustume. Nežinau, vaizdas, temperatūra irgi, nežinau kiek dabar 18, bet labai šilta. Čia bus labai gera nakvynė.